Sveiki atvykę į mano genėjimo kursą pradedantiesiems ir mėgėjams labiau orientuotas į pradedančiuosius genėjimo ABC. Kadangi pats esu mėgėjas, tai profesionalų nieko aš naujo neišmokysiu, o štai pradedantiesiems manau, kad galiu suteikti greitą startą, minimalų, tokį vadinkim žinių bagažą, kad genėjimas taptų sąmoningų veiksmų, o ne tiesiog šakų karpimų. Daug iš jūsų tikriausiai esat girdėję tokius patarimus, kaip genėti medžius. Yra netgi tokie čytai išleisti. Reiškia, kad reikia pjauti visas sulūžusias šakas, visas besikryžiuojančias, visas sausas, tos, kurios auga į lajos vidų ir taip toliau. Bet šitie atsakymai iš tikrųjų duoda tik dalį atsakymų. Šitie patarimai, šitai, tai yra dalis. Pirma dalis visų genėjimų, bet jie neparodo pačios sistemos, kaip medis auga, nes genėjimas priklauso nuo to, kaip jis auga. Kokia tai veislė ir taip toliau. Yra daug visokių detalių, ir velnias visada slypi detalėse. Tai štai kokios žinios reikalingos, minimalios žinios reikalingos tam, kad tas genėjimas taptų sąmoningesniu. Tai pirmas dalykas, mums reikia suprasti pagrindus, labai, kad ir paviršutiniškai apie medžio fiziologiją. Kaip medis auga, kokia maždaug turi būti šakų struktūra, tai yra, ko mes siekiame, kokio tikslo mes genėjimui siekiame. Vaismedžiams tai būtina, kokia yra vaismedžio, konkretaus vaismedžio, jo veislės derėjimo schema. Tai yra, kur jis įkrauna savo vaisius, savo žiedus, ant kokios medienos formuojasi šitie vaisiniai pumpurai, kiek ilgai jie gyvena, jie turi savo galiojimo laiką ir taip toliau. Kitas dalykas, reikia mokėti atskirti generatyvinį pumpurą, tai yra vaisinį, nuo vegetatyvinį. Tai yra tas, iš kurio auga tik lapai ir ūgliai ir daugiau nieko iš jo nėra vaisiaus. Beje, mokėti atskirti vaisinės šakeles nuo tų, kurios auga lajos vidų, nes kartais būna, kad vaisinė šakelė, jinai maža, plonytė, iki 20 cm ilgio, jinai auga lajos vidų, bet jinai nieko blogo nedaro, tos bus vaisius, jinai neužtemdo nieko ir jokios žalos nepadaro, bet kai kurie žmonės, girdėjau, būna ir išpjauna. Taip, toliau reikia suprasti apie tokį dalyką kaip augimo ir derėjimo balansas. Tai medis iš esmės turi savo resursus, jėgą, savo energiją. Ir tą energiją jisai nukreipia į augimą ir į derėjimą. Ir kokia proporcija jis ją paskirsto, tik jam vienam tai žinoma yra. O mes genėjimą galime tai paįtakoti. Tai aš papasakosiu, kaip tai reikia daryti. Ir dar trumpai prasieisim pro pjūvio atlikimo techniką. Kaip atliekami pjūviai, kokia bus tikėtina medžio reakcija į tos pjūvius ir taip toliau. Taigi, ar visi vaismedžiai genimi vienodai? Ne. Pjūvio technika yra ta pati, bet skirtumas yra dėl derėjimo schemos. Vieni vaismedžiai dera ant pernykščių ūglių ir tik vieną sezoną toje vietoje. Pavyzdžiui, persikas, kurio schema čia yra nupiešta, kurią mes netrukus aptarsime. Kiti dera ant vaisinių šakelių daug metų toje pačioje vietoje. Treti ant ūglių galiukų ir taip toliau ir panašiai. Vieniems galima šakas pritrumpinti, ūgliukus galima pritrumpinti, kitiems ne, kaip pavyzdys sausmedis, kurį mes aptarsime kitoje skaidrėje. Taigi, einam prie persiko schemos. Štai užaugo vienas toks vertikalus ūgliukas ir iš jo išsišakojimai 2 nauji ūgliukai. Jie derės kitais metais. Štai kitų metų, 2027 metų vaizdas. Ant pernykštės dalies, matot, čia nieko nėra. Jinai gali nuplikti, gali likti lapeliai, bet čia nieko nėra. Vaisių jau čia nebebus. Vaisiai dabar yra ant to, kas užaugo pernai metais. Ir štai šių metų vasarą irgi, tai yra pavasarį ir iki vasaros išleido jisai naują ūgliuką. Šita dalis, jinai derės kitais metais. O šita, kaip ir šita, jinai jau liks plika, viskas. Ir štai matom vaizdą 2028 metais.
štai šita dalis yra tuščia, derliaus nėra. Derlius yra tik tai šitoje dalyje. Ir šitais metais bus lygiai tas pats. Čia augliukas, gal jisai pasišakoja ir jisai derės 2029 metais, o šita dalis ir toliau pliks. Tai va, tai taip išeina, kad šitas ūglis auga, tai yra šaka jinai ilgėja ir pabėga ten į viršų kažkur paukščiams, tai persikai galiausiai tenka. Dėl to ir tikslas yra sugrąžinti viską, susigrąžina, reiškia, kažkur atliekamas prikirpimas, pavyzdžiui, čia šauna nauji ūgliai ir jie derės jau kitais metais iš naujo. Mes tą visą ciklą paleidžiame iš naujo. Šaka vėl ilgės ir po kelių metų mes ją vėl šnai, vėl ūgliai ir vėl važiuoja. Tai persiko genėjimo iš esmės tokia, kaip sakyti, schema, jos tikslas yra aprūpinti medį tokiais žaliais ūgliais, kad jie būtų iš tikrųjų dar pakankamai storio ir juos paskui periodiškai keisti. Toliau štai, pavyzdžiui, čia yra valgomojo sausmedžio negenėjimo, čia yra derėjimo schema. Tai štai kaip dera sausmedis. Štai yra sumedėjusi šaka, tarkim, iš jos išauga pavasarį ūglis. Išauga viskas. Vasaros gale rudenį ant šito ūglio galo formuojasi pumpuras. O pumpuras yra toksai kombinuotas. Kitais metais, kitų metų pavasarį, iš jo šauna ūglis naujas, o vasarą, arčiau vasaros, mes jau pamatome uogas. Tai va, tai iš to pumpuro iššauna ūglis ir, reiškia, ir uogos. Ir vėlgi, kitų metų rudenį ant šito galiuko formuojasi vėl pumpuras ir čia jisai derės dar kitais metais. Tai koks čia, pavyzdžiui, skirtumas nuo persiko, nuo obels, nuo, pavyzdžiui, kriaušės, kad mes negalime pritrumpinti, naudoti trumpinimo šitiems ūgliams. Šiaip galime naudoti, tas, kai aš sakau negalime, tai čia labiau, tarkim, tai yra nerekomenduojama, tai paprastai yra nedaroma. Šiaip galima, bet koks bus rezultatas, tai kad mes, jeigu mes va čia, pavyzdžiui, pritrumpinam ūglį arba štai čia pritrumpinam, mes kitais metais negausime derlių, nes mes naikiname šitą pumpurą, iš kurio šaus bus, reiškia, žiedai ir bus uogos paskui. Kas bus? Tai, kad kitais metais iš čia šaus ūgliai, čia susiformuos pumpurai ir iš jų bus dar kitais metais derlius. Tai ir mes praleidžiam šių metų derlius, mes nuo šito ūglio nieko negausim. Reiškia, tai jeigu mes tokiu principu genėsim visus savo ūglius ant sausmedžio, tai mes iš esmės liksim be derlius, mes tik tai auginsim žaliąją masę. Štai, va čia yra mano sausmedžio nuotrauka, reiškia, va matot, kaip yra, auga ūglis, štai sausmedžio yra poromis eina pumpurai ir štai iš pumpuro šovė ūglis, va matot, ir iš jo žiedukai, čia bus 4 uogytės. Va, o čia kitas ūglis, žiūrėkit, čia šovė ne vienas, o šovė net 3. Reiškia, va, į vieną pusę, į kitą, ir iš kiekvieno atitinkamai yra uogytės. Jos, aišku, žymiai smulkesnės yra. Bet jos yra. Ir tada kas bus? Tada bus rudens pabaigoje šito ūglio galiuko, čia ir čia, ant šito ūglių susiformuos vaisiniai pumpurai, iš kurių kitais metais vėl čia šaus žiedukai ir, reiškia, čia bus uogos. Uogos kraustosi vis reiškia, vis labiau į periferiją. Dabar, o kamgi švis genėti tos vaismedžius? Štai pas senelius soduose auga tos obelis, nieks negenėdavo kokią, nulūžusią šaką nupjaudavo, vėjo nulaužtą ir viskas, nieks ten nesirūpindavo. Taip nesirūpindavo, tie medžiai augdavo aukšti, vėliau parodysiu, koks yra efektas nuo tokio augimo ir prisiminam, kaip su vaisių skintuvais nuo viršūnių skindavom tos obuolius arba rinkdavom krituolius. Tai va, tai kam genim vaismedžius? Tai pirmas dalykas tai yra mums mėgėjams, ne pramonininkams, ne tie, kurie augina vaisius komerciniais tikslais, bet mums mėgėjams tai yra estetika. Tai yra, mes norime, kad mūsų kieme augantis medis atrodytų gražiai. Ir štai čia pateikiu 2 nuotraukos, aišku, čia tokie 2 kraštutinumai yra. Iš tikrųjų, čia yra visiškai dirbtinai formuojama plokščia laja, ant špalieros, taip sakant.
štai, reiškia, palei sieną, šakos ištampamos, štai suteikime kokią norim formą. O kitas dalykas, štai va čia važiuodamas net sustojom fotografavau, tiesiog tai yra pakeliai augantis laukinis medis. Štai jis auga natūraliai. Nežinau, kas čia pirmadis, čia gal laukinė kriaušė, iš tikrųjų čia iš toli, nežinau, tarpas nelabai matau. Tai panašu iš tikrųjų kriaušė. Tai štai, jokios estetikos nėra, žiūrėkite, visiška raizgalynė yra, štai tokios ilgos antenos, ar meškeris kažkas vadina, susiformuoja krūmos kažkokia šluota, nesuprasi, jokios iš tikrųjų estetikos. Taip, jinai auga, medis augs, jisai auga prieš 1000 metų, jisai puikiai žino, kaip augti be genėjimo, jisai puikiai žino, kaip dėrėti be genėjimo. Bet štai, atrodo, tai šitas medis nelabai ir kažkai ir mes tokį medelį norėtume matyti savo sklype. Be to, dabar sklypai yra, bent jau čia po Vilnių tenka važinėti, maži sklypai yra, pavyzdžiui, ypač sodų sklypai, 6 arai. Taip, tai arba kai kotedžus būna pastato 4-8 arų sklype, 2 būtis koks nors, ne, ten maži kiemukai, o medelio norisi. Tai pasodinėja ant žemaūgį medį, bet jį vis tiek reikia pagenėti, jisai leidžia ūglius, jį reikia paformuoti truputį, jam reikia ten neleisti per daug gal išsikerot, paskatinti kažkur ten gerėjimą ir taip toliau. Tai va, bet kokiu atveju mums mėgėjams yra svarbi estetika. Augintojams, jiems ten svarbiau yra ne tiek estetika, jiems svarbus yra derlius, bet jiems dar svarbu yra, kadangi medžiai sodinami tam tikrų žingsnių, tarp eilių yra pravažiavimai, jiems svarbu, kad technika galėtų pravažiuoti, nepažeisdama medžių ir nenuskindama, nenumuždama derliaus nuo šitų medžių. Tai jiems estetika nesvarbi, bet ten yra kitos praktinės priežastys. Kita priežastis yra labai svarbi, tai yra lajos apšvietimas. Laja turi būti labai gerai apšviečiama. Kodėl jinai turi būti gerai apšviečiama? O dėl to, kad vaisiniai pumpurai formuojasi tik ten, kur yra saulė. Kodėl tik ten, kur yra saulė? Ogi todėl, kad tik saulė galima sunokinti vaisių. Tai čia pabandžiau nupiešti. Reiškia, kad mūsų planetoje bendrai visi augalai jie stebėsi į viršų, jie stebėsi į saulę. Ir beje, šitam paveiksliuke su tą laukinę kriaušę panašu, kad tas ir yra, žiūrėkit, daug ūglių ir kiekvienas nori išsitiesti į saulę. Visi stiebiasi į saulę, kadangi medis panašu, kad sveikas, šaknų sistema galinga, tai tų ūglių yra labai daug, jis gali juos visus išmaitinti. Ir va, žiūrėkit, čia šitoje raizgalynėje nesimato, bet vaisiniai pumpurai, panašu, tokie trumpukai, jie formuojasi čia labiau. Čia, arčiau saulės, kas prasimušė į saulę, ten ir susiformavo. Tai va, tai derlius kraustosi į periferiją, jisai kraustosi į saulę. Jeigu mes paretintume šitą kriaušę, šitos visus ūgliukus, tai saulė labiau patektų į lajos vidų ir atitinkamai vaisiniais šakelės, vaisiniai pumpurai, jie formuotųsi čia, lajos viduje labiau ir nereikėtų, reiškia, mums, tarkim, lipti aukštai, kad tą derlių mes nuskintume. Čia aš pabandžiau šitą ir pažymėti, kad derlius, jeigu laja yra tanki, mes jos neretinam, neginim medžio, laja užsitankina, va šitą vidinį pilkai pažymėta sritis, jinai užsitankina, joje nėra vaisinių pumpurų, nes jie formuojasi tik saulė ir visas derlius pas mus išsikrausto į periferiją, kas ir atsitikdavo su mūsų senelių obelėmis. Visi obuoliai būdavo viršūnėje, nes tik ten yra saulė. Viduje, kaip aš čia nupiešiau, viduje tai yra sausos šakos. Beje, o kodėl viduje nėra lapų ir sausos šakos, kodėl jos džiūna? Ogi dėl to, kad saulėje vyksta kitas labai biologiškai svarbus medžių procesas, tai yra fotosintezė. Medis gaminasi savo energiją augimui, gaminasi savo maistą, gliukozę. Tai va, tai jeigu nėra saulės, nėra fotosintezės. Jeigu, reiškia, nėra saulės, tai lapas pasilikęs šitoje pilkoje zonoje, jisai negamina energiją, o jisai ją vartoja, o gamtoje veltėdžių nėra. Medis jį išjungia ir tas pumpuras užmiega. Kai tik čia mes paretinsim lają, saulė pateks į šitą zoną, pumpuras vėl atsibus. Todėl, pavyzdžiui, jeigu yra aukštas medis, čia užbėgamas įvykiams už akių, taip sakant, jau į priekį, pasakysiu, kad, pavyzdžiui, jeigu yra aukštas medis ir visas jūsų derlius išsikrausti į periferiją, į pačią viršūnę, ir jūs jo pasiekti negali,
arba tai yra padaryti sunku, o medžio žeminti nenorit, o vaisių labai norisi. Tai reikia pagerinti tiesiog lajos apšvietimą, reikia ją išretinti, kad šviesa kuo labiau patektų į lajos vidų. Tada derlius atsidurs ir šioje vietoje, taip sakant, užteks ir jums apačioj, ir paukščiams viršuje. Va, kitas dalykas, apie ką aš pasakojau, kad čia yra, aišku, ne vaismedis, čia yra eglė, čia yra mano eglė. Tai va čia labai gerai matosi, kad išorės, šakelės išorė, kur saulė patenka, jinai štai yra žalia, yra spyglių daug, beje spygliuose irgi vyksta fotosintezė, nes tai yra eglės lapai, tai yra spygliuočių lapai, taip sakant. O viduje, kur nėra saulės, viskas yra apmirę, išdžiūvę ir taip toliau. Taip, mes galim sakyti, kad, hei, betgi spygliai turi galiojimo laiką, irgi ne visada ten būna ant tos šakos. Taip, jie turi galiojimo laiką, jie nudžiūna, nubyra, bet šitas parodo principą. Jeigu jūs paimsit savo, pavyzdžiui, ten, nežinau, tują, buksmedį, ten, ypač druskininkuose kažkada vaikščiau, ten centre auga tie dekoratyvūs klevai, tokie kaip burbulai. Jūs į jų vidų pažiūrėkit. Ten yra pilna plonų padžiūvusių šakų, o lapai yra tik paviršiuje. Tai yra būtent dėl to, kad viduje saulės nėra, o visa saulė jinai yra išorė ir tik ten yra lapai, nes tik ten vyksta fotosintezė. Tai va. Kitas dalykas, tai yra genėjimas, tai yra ligų prevencija. Štai jūsų dėmesio slyva, labai tanki, čia yra vasara tokia buvo, ūgliai augo chaotiškai, jie yra medis sveikas, galingas, ūglių prileidęs, užsitankė. Tai tanki laja, tai kaip ir minėjau, tai yra vaisiniai pumpurai ten viduje nesikraus. Kitas dalykas, tokioje lajoje veisiasi drėgmė. Laikosi drėgmė. O jeigu laikosi drėgmė, tai vadinasi grybeliai. Ten gyvena grybelė. Kai vasara yra šilta ir drėgna, grybeliams yra pats kaifas tokioje aplinkoje gyventi. Nėra vėjo, drėgmė laikosi, nieks nedžiūna, saulės nėra. Tikrai labai faina. Todėl retindami lają, padarydami ją peršviečiamą ir perpučiamą, mes apsaugom medžius nuo ligų. Atliekam tam tikrą prevenciją. Be to, pabandykit, kad pastebėkit, kaip bitės skrenda į tokį medį. Bitės negali įskristi į lajos vidų. Jis yra per tankiai. Bitės negali apdulkinti žiedų, kurie ten galbūt ir susiformuotų. Tai bitės skraido tik tai išorėje. Tai kai mes praretinam lają, tai ir bitės lengviau apdulkina tos žiedus. Galim turėti didesnį derlių. Štai. Na ir ketvirtoji jau priežastis, buvo prieš tai estetinė, lajos apšvietimas, ligų prevencija. Ir ketvirtoji priežastis tai yra šakų atnaujinimas arba atjauninimas. Tai kam tai reikia daryti? Tai yra todėl, kad, kaip aš sakiau, vaisinė mediena, ta vadinama vaisinė šakelės, jos turi savo galiojimo laiką. Ir su laiku, vaisiai, ta mediena pasensta ir jinai vaisius jau neveda tų vaisių, arba jeigu veda, tie vaisiai būna beskoniai, galbūt rūgštus. Ir tada reikia tą šaką, kaip sakyti, tą ciklą derėjimo, augimo ir derėjimo paleisti iš naujo. Šaka pritrumpinama ant kažkokio vegetatyvinio pumpuro, iš jo išauga, kaip aš čia nupiešiau su persiu, pavyzdžiui, nubėgo jisai ten toli. Paskui nubėgs ir dar toliau, ir dar jisai nubėgs, ir bus tokia ilga šaka. Tai ten jau paukščiai valgys tos persiukas. Tai tada yra, pavyzdžiui, pjaunama. Iš čia išauga naujas ūglis ir perėjimo ir augimo ciklas prasideda iš naujo. Tai, pavyzdžiui, pramoniniai augintojai, tai jie tą ciklą laiko įvairų. Būna, pavyzdžiui, kas 3 metus jaunina, jaunas šakas leidžia. Dėl ko? Dėl to, kad jauni ūgliai gerai dera. Ant jų yra pats kokybiškiausias ir labiausiai veislę atitinkantis derlius. Tai jiem užtikrina, kad ten nedaugiau 5 metų, pavyzdžiui, KGB sistema trešnių formavimo, jinai numato keisti lyderius, 20% lyderių kas 5 metus. Jūs tikriausiai girdėjot, kad šilauogė, kai genima, tai šakos, kurios yra vyresnės negu 4 metai, yra išpjaunamos, paliekama vieta jaunesniem šakom. Kodėl? Dėl to, kad pradedant 5 metais iš esmės uoga jau smulkėja labai pastebimai,
ir darosi rūgštesnė. Ar mums mėgėjams, sodininkams tai svarbu? Kritiška? Ne, mums nekritiška. Mes suvalgysim galbūt ir tokią uogą ir džiaugsimės, kad jinai išvis yra. Vat, o augintojams, pramoniniams augintojams, jiems tai yra labai svarbu. Jie žiūri ten vos nesuslankmačiais, matuoja uogų skersmenį, masę ir panašiai žiūri, nes jiems reikia ją parduoti. Ir tai tas būtent derliaus kokybė apsprendžia, ar jie turės pinigų, ar galės išmaitinti savo šeimas, važiuoti atostogų, apmokėti savo sąskaitas ir panašiai. Mesgi mėgėjai, neužaugo, nueisim, nusipirksim. Va, bet ten visai kitaip. Taigi, tai tas ciklas, žodžiu, jisai yra tam tikras ciklas, tam cikliškai yra keičiama ta mediena, yra gražinama viskas ir paleidžiamas augimas ir dėrėjimas iš naujo. Tai visą šitą išvardinęs, aš pasakysiu tokį dalyką, kad iš esmės kiekvienas jūsų pjūvis genėjime turi gerinti lajos apšvietimą ir vėdinimą. Viskas. Tai yra, iš esmės, yra toksai vienas iš kertinių dalykų. Saulė skatins vaisinių pumpurų formavimąsi ir tvarkingą, reiškės, vaisiaus sunokinimą, vėdinimas, ten nesilaikys drėgmė, nesiveis grybeliai, vadinasi, medis mažiau sirgs ir geriau dėrės, ilgiau mus džiugins. Na ir pabaigai, ką norėčiau dar pasakyti. Truputį motyvacijos, gal nežinau, nebijokit kažką nupjauti ne taip. Negenėkit drastiškai, jeigu nelabai pasitikit, nelabai žinot, ar teisingai darot, abejojat. Tai yra natūralu, mes kiekvienas pradžioje abejojame, ar gerai darom. Ne, pavyzdžiui, jeigu jums reikia nugenėti 10 šakelių, taip mato, kad 10, tai nugenėkit 5, pažiūrėkit, kaip medis sureaguos. Ne, paskui nugenėjus vieną kartą, antrą, jau tos darsos atsiranda daugiau. Taip paprastai medžio jūs nenugalabysit, reiškia savo, kaip sakyti, tai smulkiom vadikim klaidom. Ne? Suklydę jūs prarasit tik laiką. Jums reikia vieną sezoną, kaip sakyti, praleisti klaidų taisim. Ne? Taip, visi norim gauti rezultatą čia, dabar daug derliaus, bet dėja, reiškia, sezoną mes prarandam. Galbūt 2 prarasim, bet iš esmės nieko tokio, taip sakant, klaidos yra atitaisomas. Na ir pats didžiausias mūsų priešas, mūsų mėgėjų priešas, tai yra gaila pjauti. Tai yra žiūri į tą medį, tiek daug vaisinių pumpurų, kaip ir aš savo trešinį žiūriu, tiek daug vaisinių pumpurų yra, bet jinai yra per tankiai, jinai užtankėjusi yra. Reikia pjauti, o aš taip norėčiau tų trešinių surinkti kuo daugiau, nes man iš tikrųjų nesiseka su trešiniu, kai tik jinai žydi, prasideda sniegas, lietus ir šalnos. Va, tai taip normaliai ir nesu trešinių pavalgęs, vis nušala didžioji dalis mano derliaus. Tai va, tai man iš tikrųjų vaikšto prie jos ir man iš tikrųjų gaila pjauti. Bet ją pjauti reikia, reiškia, kad jinai leistų naujus ūglius, kad ant jų augtų geresnis derlius, reiškia, skanesnis, didesnis. Va, tai ir jūs negailėkit. Iš pradžių pradėkit po truputį, o paskui galit jau ir drąsiau ir daugiau. Jau kai žinosit, kaip ką daryti, tai jau ir bus lengviau. Na, štai ir pasiekėm pirmos įvadinės paskaitos pabaigą. Gal kiek ilgokai išėjo kaip įvadiniai paskaitai, bet tikiuosi susiklausė įdomiai. Sužinojot gal, kad ir iš šitos įvadinės paskaitos kažkiek savo naujos, naudingos informacijos. Ačiū už dėmesį, ačiū, kad žiūrėjot. Tikiuosi jūsų dėmesį kitose šito kurso paskaitose. Iki.